Su šventom Velykom. Tave irgi, jūs irgi. Su šventėm viskas bus tik gerin, tikėkime. Taip. Dievas duos. Kas gero, kas blogo, Audrius? Tai, žinai, liūdnos tos Velykos, tiesą sakant. Sakai. Ne, žinai, ir na gerai, vis tiek reikia paminėti sesę Nijolę Sadūnę, kad neimirė. Apžiūrėtis. Tai yra žmogus, kuris yra legenda, tai yra žmogus Lietuvos istorija, tai yra žmogus, kuris yra Lietuvos pasipriešinimo sovietų okupacijai simbolis ir, aš sakyčiau, yra siaubingai simboliška, kad neišėjo iš pasaulio prieš šventas Velykas. Mhm. Jos galima ją vertinti kaip nori, supranti, jinai buvo aštri ir prieštaringa moteris, bet jinai savo gyvenimą nusipelnė šnekėti, ką jinai galvoja. Aš sakiau, aš skaičiau jos memuarus, tai ten sukrečianti knygelė yra nedidelė knygelė, plona, bet ten... Tai yra žmogus, kurį persekiojo, dusino, supranti, jie jos visa, aš neįsivaizduoju, supranti, jos visa sąmonė, pasąmonė yra išprievartauta, suluošinta, blema, tokiu būdu. Ir beje, žinėjot, aš tam tikrais atvejais aš nesusilaikau blemba. Nijolė Sadūnė persekiojo kagėbistas Baumilą. Kurio sūnus dabar yra baisiai mylimas, supranti, estrados atlikėjas, dėl kurio leipsta, supranti, mergos tame tarpe ir visokos patriotiškos karės. Ir kuris yra atvirai pasakęs, kad iki KGB ėjo geriausiai. Buvo tas. Jo, supranti, žinai, tokios dalykus reikia atsiminti. Na, čia reikia atskirti. Na, žiūrėk. Neatsakingų šitas, bet mes, kadangi tai sakė, tai... Žiūrėk, supranti, yra paprastas dalykas. O tarkim, o du... Pakankamai nutvarkoja. Baumilos tėvas, jisai nebuvo labai aukštas kagėbistas, jisai buvo majoras, jeigu aš gerai atsimenu. Bet vis tiek pakankamai svarbus, kuris užsiminė būtent disidentų persikvėjimą. Mhm. Ir buvo kitas NKVD generolas, supranti, Gudaitis Guzevičius, supranti. Abu turi savo sūnus, vienas Saulius Guzevičius, dabar jau atsargos pulkininkas, buvęs spec-pajėgų vadas. Kuri irgi šitą Jėzau nemirą klausinėjo, supranti, apie jo tėvą. Nu, jisai, kai jisai tėvo taip atvirai nepasmerkė, pasakė, nu, jisai buvo toks, koks buvo, žinai. Ta pasme, jisai nepasakė, kad jie NKVD geriausiai jo tardauti. Mhm. Jisai supranta situaciją, žinai. A kitas yra, supranti, kai ir kurio, kai sakoma, tėvas dabar advokatauja, beje, žinai. Mhm. Vis labai sėkmingai įsipaišė į nepriklausomą Lietuvą, supranti, oi, KGB geriausiai dirbo, ėjo dirbti geriausiai, žinai. Aš ir toliau šokinėsiu ant scenos, supranti, dalyvausiu ten visokose patriotiniuose šou. Kai sakai, tai yra visiškai, supranti, jie, kaip tas, kad Matovas, kaip ten juos mankurtais vadino. Nu, tu mankurtai, žinai. Yra tas dalykas, žinai, aš gerai. Yra tokių dalykų, kuriuos galbūt yra trumpi, bet juos reikia vis tiek priminti, kadangi tai yra nu, vodegos iš ankstesnių dalykų. Žiūrėk, tas Rusijos teroro aktas, Maskvos teroro aktas. Yra du niuansai. Pirmas dalykas, Rusija labai sėkmingai, tiesiog nu, Kremliaus propaganda labai sėkmingai, viską nurašė ant ukrainiečių. Čia yra Financial Times išspausdino tokio Open Minds tyrimą, kuris apima 652 rusus. Tai tikrai yra ne tiek, kiek reikėtų labai tokiai tikslai apklausai, reikėtų dar bent antrą tiek. Mhm. Nu, bet bendram įsivaizdavimui pakanka. Tai yra 50% apklaustųjų mano, kad teroro aktą Krokus City Hall'e užsakė ukrainiečiai. Toliau eina antroji vietoje ISIS, o ten 28%, nu toliau ten kiti, žinai, Amerika, vakarai ir panašiai, panašiai. Yeah. Ta prasme, Kremliaus propaganda, kai sakama, atliko damage control. Control. Control, supranti, jie permetė viską nuo ukrainiečių ir vakarų. Ir, žinai, aš galbūt klystu, galbūt mano, kai sakoma, stebėjimo laukas nėra labai platus. Mhm. Bet man susidarė įspūdis, kad yra priimtas sprendimas Maskvoje šitą teroro aktą pamiršti. Jisai nėra pompuojamas, jisai nėra, kai sakoma, ant jo nėra daroma propaganda. Mhm. Ir tai reiškia, kad vis tik tai buvo pas tikriausias teroro aktas. Tai yra Kremliui, Putinui, ir visai valdančiai Rusijos klasiai, tai buvo toksai šokas, kurį nenorėtų pamiršti ir nutrinti ir
Žinai, tai čia visos sąmokslo teorijos, kad čia jie patys padarė, eina iš šiukšlių dėžę, supranti, tiesių taikymų, įskaitant visus šitos kaip juos. Jėzau, tas Soloninas, va. Soloninas. Taip. Aš čia už vakar ar vakar nesimenu. Užtaikė, įsijungto į tą jo laidą, supranti, kuris, nu, apie, nu, vis tiek įdomu, ką jisai galvoja. Malė, ir galiausiai, žinai, čia rusai užsakė. Blemba, žinai, nu, žmogų, nu, tai, na, tiek to. Mhm. Bet šitai, sakai, kaip pavyzdys, supranti, yra. Tai, taip, kad sakau, dėl krokus, tai sakoma, kas ten konkrečiai darė, kas kaip konkrečiai dirbo, mes galbūt kada nors sužinosim, o galbūt ir nesužinosim, bet belenkaip, Kremliui tai buvo šokas. Antras. O tai kaip nors koreliuoja su tuo, kad Putinas ilgai tylėjo? Čia, tai, tai, be abejo, tai be abejo. Šokas, ne? Ne, tai, jau vien tai, kad Putinas parą laiko, supranti, nesugalvojo, ką šiek sakyti ir kas yra patvirtinta jau iš tikrųjų, kad buvo tris kartus perrašinėjimo jo kalba. Ja. Ja. Tai vadinasi, jie tenai buvo, žinai, nu ką čia. Kokia informacija iš apačio, žinai, ką čia...